Taip. Ar jis čia baravykas? Taip. Ne kartukas. Man tik tai vizualiai, kad supranti aš. Paskui čia pastatė kaip katalikų bažnyčia skaitėsi, kadangi krikščionybė atėjo, piligrimai. Vienukas ir žolė. Man patiko. Važiavome į patį įspūdingiausią kelią, Atlantic kelias Norvegijoje. Bet labai daug mašinų pristatyta, pilna praktiškai aikštelės. Mes dar atvažiavom ryte, tai radom vietos. Nedaug buvo iš tikrųjų. Nu, daug, bet vietos buvo. O dabar vis atvažiuoja ir atvažiuoja. Labai puikiai vieta, tai šiandien prabūsim visą dieną šiandien. Naktį pernakvosim. Ir rytoj planuosi važiuosim kitur, į kitą parką. Čia 6 km ir 7 km šis kelias tęsiasi, 7 tiltai yra. Pakoreguoja, kaip sustoti žmonėm. Šypsokite, sako. Kad žmonėm būtų geros nuotraukos. Atvažiavę dar prie šio įspūdingo kelio, tai dar aš žiūriu, kur aš galėčiau pažvejoti, nes iš tikrųjų visą dieną pabūsim, pavaikščiosim, pafilmuosim, pafotografuosim. Bet aš ir pažvejoti dar norėsiu. Pasiskaitėm, kiek galima išvežti, tai nuo žmogaus, kaip žmogui, galima išvežti 10 kg. Jeigu tu registruoji, kempingė žvejoji, kempingė surašo dokumentus, tai tada ar 18 ar 20 kg. Skaičiau 20 kg, 18 kg kalbėjau kaip su vokietuku, sakė 18 kg. Tai mes turim šaldymo kamerą kemperyje, iki minus 22 ar minus 24 šaldo. Tai skumbrių prišaldėm 13,5 gal kilogramų. Ne, meluoju, 16. Tai dar galim kažkiek tai žvejoti ir galim dar su savim pasiimti. Tai ir žiūrim. Ir važiuodami matėm, kad ir žvejai nuo tilto gaudo. Tai aišku, apibėgsiu aš čia visur, apžiūrinėsiu, kur, kaip ką gaudo. Aišku, kas be ko. Turim laiko, geras oras kaip niekad. Ir nuo šio kelio, jeigu geras matomumas, geras oras, tai galima net matyti banginius, delfinus, ruonius. Tai žiūronus pasiėmėm su savim, matėm ir žmonės su žiūronais vaikšto. Tai gal ir pamatysim ką. Būtų įdomu. O tokis padarytas keliukas pasivaikščiojimas žmonėm. Čia yra negilu, seklu, matyti, kad iš tikrųjų žemėlapį galima pažiūrėti 5-6 metrai, man atrodo, gylio, čia nedaug yra. Tai kur vaga, tai giliau.
Pasižiūrėsim, kur į fiordus vanduo įteka. Šis tiltas labai įspūdingas. Čia matyti, kur kemperius galim sustoti, daug mašinų čia gali stovėti. Čia kavinė yra, tualetai yra. Tai va, eina aš vieną žvejot, jinai nenori akmenais lipti. Aišku, čia sudėtinga. Eisiu, va, čia yra vaga, matyti, va, visi laivai praplaukia. Ir kylant ir leidžiantis būna labai didelė srovė. Man labai įdomu, kas ant tos srovės, kokios žuvys turėtų būti. Tai dabar biškį turiu pasižiūrėti, kaip man čia praeiti. Akmenys. Okei, nu. Tai va. Koncentruotis daugiau reikia į akmenis. Akmenimis ir daeisiu iki tilto. Okay. Geras sportas šiandien. Viena klaida ir ko išsisukai. Tai mes pasižiūrėsim čia kaip upiai. Turėtų būti srovė. Nu jo. Aha, žvejai plaukia. Ok, eisiu kur lygiau, gal patogiau stovėti. Reikia pažiūrėti, kad jei vanduo užkils, kad aš galėčiau grįžti, kad nepasidarytų kaip sala. Aha, čia nais vanduo užkyla, bet manau greitai taip neužkils. Turėsiu stebėti. Vanduo traukiasi, matau. Iš fiordo vanduo eina. Ok, reiškia, nekils niekas. Čia gal viso šiukšlės neša. Greitai nutraukiau. Čia srovė kai upiai ir kabinasi stipriai, tai praktiškai pirmas užmetimas ir užkabinau, ant dugno leidau. Matyt, kai verčiasi, atrodo didžiausia srovė. Grįžtu atgal. Einu prie tilto atramu. Jeigu ten toks dugnas nusėtas, va kaip čia aš einu, tai aišku, kaip neužkabysiu. Čia akmenys nepriversti, o kur aš ėjau. Čia yra natūralūs. Tai logiškai, tai jo. Būtinai nutrauksi nuo dugno. Jeigu mesi. Iš tos pusės tai galbūt labai didelė srovė. Nesuvaldysiu aš čia, manau. Ne, 4, nedidukis. Čia ganėtinai mažiukės, o ten buvo didelį. Dar kartelį mestelsiu ir pasižiūrėsiu. Jei vėl nedidelės skumbrės ir nedidelės, tai neimsiu. Arba užkabinau, arba užkabinau. Nu ką, eisiu ten kažkur žvejot, čionais
didelė srovė, čia sunku nusileisti. Nerizikuosiu grįžti atgal. Kaip kelias vingiuoja ten tolyn. Šiandien pernakvosim šičia. Mašinai šilta, saulė prišildė. Jeigu rodžiau, tai buvo pilnos vietos užimtos praktiškai. Tai dabar ištuštėjo. Taip kelias į dangų. Tikrai labai įspūdingai. Vakare saulė gerai apšviečia, visą tiltą apšviečia. Apeisiu šitą keliuką aplinkui. Pafilmuosiu. Žmonių nėra, vat vakarop, tai jau žmonių nėra. Ramiai gali vaikščiot, filmuot, fotografuot. Atvažiavom iš ryto, tai buvo daug žmonių, vienas per kitą lipo, bent jau nebuvo kur mašinos pastatyti. Sudėtinga buvo rasti, dabar laisva. Praktiškai daugiau nei savaitę mes čia, savaitę, galima pasakyti, Norvegijoj buvo. Tai visuomet lyja, vėjas. Kai atvažiavom, tai tiesiog vertė iš kojų, koks stiprus buvo. Bet mes buvom susitaikę Norvegijoje atvažiuoti, kad matyti visą orą. Temperatūra buvo 13, 14, 15 laipsnių. Šiandien kaip niekad virš 20. Čia taip pasivaikščioti Norvegijos šlapia, netgi viršuj, ko gero apačioje akmuo, tai vanduo nesugeria ir stovi tokios balos, tokia kaip pilkėta vieta. Užlipus ant kalno, tai tikrai ir kelias matyti labai gražu. Salų salelių, čia negili vieta, čia iš tikrųjų kažkur tai laivam praplaukimas yra giliau, netgi apie 50 metrų gylio. Pro tiltą praplaukimas, jei neklystu, 8 metrai gal kažkur tai. Šiek tiek ir parodau, kokį pasivaikščiojimo takeliai, kaip jį paruošti, ką galima matyti iš jų. Tikrai, Norvegija yra graži, savotiška, daug vandens, fiordų. Čia iš akmenų sudėtas keliukas, nepatingėta, sudėta, su tarpais. Akmenys nejuda, kokybiškai padaryta. Kai paskaičiau, vieną parą Norvegijoje be jokių problemų. Galima pernakvoti, permiegoti. Gal 150 metrų nuo privačių namų. Ir gali nakvoti bent kur. Norvegija, Švedija.
Atvažiavom į nacionalinį parką, čia Norvegijoje, kalnuose. Ir tai, kad kalnuose, kilometro aukštį, pakilom, jisai gan didelis. Eisim šiek tiek pasivaikščiosim, poilsį padarysim. Sugalvosim, kur dar galim važiuoti. Vieną dieną anksčiau išvažiavom, tai galim kažkur iš šono nuklysti, kažką daugiau pamatyti. Pažymėjai, kad mūsų mašiną rasim paskui pareiti. Taip, rasim. Gal. Būdavo, kad mes nueidavom, nežinodavom, kur mašina pasistatėm, po to ieškodavom. Bet čia miestuose. Esame šį dideliam nacionaliniam parke, pavadinimu neatsimenu. Aš jį vos perskaitau. Kaip? Ringebų. Ne? Ne. Ringebų, važiuosim į bažnyčią. O nežinau, kaip jis vadina. Nu tai aš ir sakau. Aš skaičiau, aš... Jie vėl kažkoks tai. Čia grybų yra. Aš grybauju, tai iškart grybus randu. Taip, va. Čia neprigrybausiu. Nu, vakarienės aš nenoriu grybų. Tokių grybų ne. Tai pavadinimą aš čiut perskaitau, tai kad jie atsiminti, tai be šansų. Parodysiu, kokia gamta, va, čia atsiveria. Nu tikrai įspūdinga. Toli neeisim, šiek tiek pasivaikščiosim, ratelį apeisim kažkur tai. Užsikirėblinsiu dar ant kalno gal. Lipom kalno pasižiūrėsiu. Žiūrėsiu, kur eit, kuria kryptimi. Gal ką pamatysim. Čia tipo avijaučiai ganosi šiame parke. Gal pamatysim juos, žiūronus pasiėmiau. Ten kemperiai stovi. Su žiūronais iš kemperio pasižiūrėjom. Kokį baravykas. Čia kaip paberžės. Kaip paberžės. Vilma nemato. Pamatytų, kad čia aš paberžį tokį radau. Varytų grybau. Sakyt, gal liekam čia panakvoti. Praeitą kartą samoną parodysiu, pajudinau. O, sukietėjus. Tai kai lyja lietus, tai tokia minkštuotė pasidaro kaip silikoninė. Kol atnešiau Vilmai į kemperį, kišenį pabuvo, dar pamiršau, ištraukiau jau sukietėjusi. Elninė samana ar kažkaip tai panašiai vadinasi. O kai sušlampa, jinai minkštutė tokia. Tai va, sikirėblinau dar, žiūronais pasižiūrėsiu. Gal kokius gyvūnus matysiu. Manęs nedalaukia irgi kirėblinas ant kalno. Ten irgi matyt toliau kemperiai stovi. Irgi į parką pasivaikščioti. Ir eini tą keliu, eini, žiūronai žiūrėjau, ten į kalną kažkur tai. Didelis parkas. Manau, kad čia baravykas. Labai keista, bet manyčiau, kad baravykas. Vilmai parodysiu, nes mes čia nusileisim. Manau, jinai būtinai nuskins. Pasinešus ant grybų. Nepraeina. Pamato grybą, viskas. Tik jų ir tai ieško. Zukaitė. Kraujyje gal yra įaugę. Grybavimas. Žvejot mėgsta, bet grybaut ypač. Va čia ta Zukaitė ant kalno su šuniu vaikšto. Jis mane užuodžia arba girdi. Matyt nemato,
Bet girdė jaučia. Jo, čia yra grybų. Paberžys ten buvo, čia apačioj baravykas. Radai baravyką? Nu, aš jo neskyniau, čia apačioj. Čia apačioj. Kaip baravyko neimti tu ką? Aš nežinau, aš jau nelabai pažįstu. Kaip tu dzūkelė praėjai pro baravyką ir jo nenuskynei, tai čia jau negerai. O kam įskint? Tai valgysim. Ai, valgys. Čia šitų takelių, kur valeidais, tai žmonės gali jį paimti, jei jie pirmi prieis. Nebėga baravyko skinti. Ne? Ar rasi baravyką? Taip. Ar esi čia baravyką? Taip. Gal ne baravykas? Gal ne baravykas, tu pažiūrėsi. Per baravykas? Kaip skanu. Ar ne kartukas? Oi. Ne kartukas. Tašelę per mažą pasimiau, jeigu baravykam. Nežinau, kad čia galima grybų rasti. Medžių tai nėra. Kišenės tuščios. Dėsim kišenę. Einam. Mes irgi šiek tiek paeisim. Ko gero. Aš pasižiūrėjau, avys vienoj pusėje yra, kitoj tik tais girdėjom garsą, bet avių nemačiau. Aš šiek tiek paeisim, pasidairysim, pavaikščiosim. Senus kaulus pramankštysim. Na jo. Kam pamatei? Čia tas... Kazlėkas? Jo, kazlėkas. Tai čia tokių grybų yra kaip pas mus. Ai grybauk. Nu vo, visai net nereikia kaip ir medžių. Berželis yra, to pakanka. Ir baravyką randi, ir lepšį, ir paberžį randi. Ūmedžių mačiau yra, kazlėkų. Nėra čia nei miško, nei tokie va laukai. Tundra, nežinau kaip čia vadinas tokios vietos. Palė. Kas? Greičiau stepė gal kokia? A, nežinau. Ar čia stepė, ar čia kaip Rusijai tundros. Sunku pasakyti. Bet ir medžiai neauga. Vat berželis vienas kitas. Ir viskas. Pasivaikščiojimas. Pasivaikščiojimas ar pagrybavimas, kaip čia? Jau žinau, kakis krypsta ne į peizažus, o į grybų ieškojimus. Mes ten kemperį buvom sustoję. Tai irgi apie žvybą su Vokietuku pakalbėjom. Ir jis po to atneša kibiriuką baravykų prigrybavęs. Tai iš tikrųjų, jie pešia, bet čia ko gero. Kazlėkas ko gero. Man irgi akiais krypsta. Nu va, sakau, neįmanoma. Neįmanoma. Nukrypsta nuo tako ir eina jinai grybauti. Samanos kietos, tos elninės. Aš galvojau, bus minkštos, bet jos greit sudžiūna. Per lietų jos išmirksta ir tokios minkštutėlės būna visai tokios. Jos labai vandenį, kaip kempinė. Bet kaip kempinė panašiai. Išdžiūna, jinai kietoka. Sudrėksta, jinai minkšta pasidaro. Čia praktiškai medžių nėra, o viskas kaip Lietuvoj.
net skraidančios musios tokios su uodegom, kaip Lietuvoj. Ir baravykų, Bet čia ne baravykas. ir grybų. An. Apversk. Čia kokie. Apversk kitą pusę. Čia tą patį, ką tu radai. Bet čia ne baravykas. Tai tas nebuvo ne baravykas, reiškia. Čia kokius. Vėl nežinau. Nufotografuok, yra programa, kad pasakyt, kas tai. Parsinešim namo, tai pažiūrėsim. Nufotografuosim, kas išmesim. Bet jeigu tu vizualiai pažįsti baravykus ir neatskiri, tai... Sakyčiau, kad taip. Sakyčiau, kad tikrai taip, bet labai keistai. Viršūnė. Pas mus nesaižė, o čia gal Nesaižė. Nežinau. Žinai kaip. Tai. Kita aplinka ir viskas, ir tu nežinai. Pas mus baravykai nesuaižė. Ir kvapas, ir ne kartu, ir viską. Bet, Turim programėlę, kur... Bet aš nežinau, ar grybus ten pažįsta. nežinau, augalai, tai augalai bus ir grybai, kodėl. Nežinau. Pažiūrėsim, kaip programėlė. Aš atsisiunčiau programą, kur žuvis atpažįsta. Nufotografavai ir pasako, kokia rūšis. Bet kokie? Tipo birželis. Tu pajudin birželio lapą. Jis kitokis, ne? Jis visai kitoks. Tas birželio lapas žiauriai kietas. Aha. Jis kietas, jis mažiukas, bet jis toks kietas. Pas mus tokie jie minkštučiai. O čia pažiūrėk, koks jis. Ne, nu jis kitokis. Faktas, kad jis kitokis. Va, kokis, Ir žemaūgis. žemaūgis kažkoks. Mes esam čianais kilometro aukštyje. Tai ko gero ir medžiai žemesni. Nu, ne, kad žemesni tai faktas. Ir jų nelabai auga. Sunkiai kažkas priauga. O čia matyti berželis. Jis neaukštas, 4 metrai. O 5 metrai maksimum. Neaukšti. Man tik tai vizualiai, kad supranti, aš va čia gerai. Ne, 3,6 kilometrų. Nes Norvegijoj bažnyčia, čia yra kainos įėjimas žmogui 10 eurų verčiu, grupiai išeina po 8 eurus, vaikams 7 eurai, šeima 25 eurai. Jeigu nori aplankyti viduje, įeiti į šitą bažnytėlę, mes nespėjom, jinai dirba nuo 9 iki 5 valandų, o mes atvažiavom 6 valandas kažkur tai. Kaip pažiūrėjom, Norvegijai kapai tai va tokie yra. Paminklai ir daugiau nieko. Truputį gėlyčių. Jo, truputį gėlių, paminklas, paprastai, suprantamai. Žinai, žiūrėk, tokia kaip pajuodus. Atrodo, kad apdegus, bet na, aš abejau, kad apdegus. Žiūrėsi kažkaip per medį, sakė. Numedis koks. Ne, jis degytas. Degytas? Jo, jisai degytas. Jis viršui va, kaip angliukai. Jis degytas, kaip keistai.
Nu, matai ten tokia va kaip kažkuo tai apdegintas, o gal padengtas kažkuo tai, tai medžiaga, kad nepūtų, impregnuotas galbūt. Viršus ko gero irgi pats medinis, tik uždažytas kita spalva, kad išsiskirtų. Čia kitas spalva uždažytas medis, aš mačiau raštus medžių. Čia tai įdomu, labai įdomu. Tokie dūsokai, akmuo. Ja. Tai va tokia, ar čia jis impregnuotas, ar čia, žiūrėk, reikės net pasiklausti. Čia kaip degė, čia tokiom puslėm. Aš ir sakau, bet specialiai. Jis specialiai. Tokios kaip puslės. Sunku pasakyti, nieko gero jis padengtas, kas tau įdegis. O čia visokie, žiūrėk, Ilma. Tai ženklai. Išrašinėti. Nu. Taip sunkiai matyti. A jo ir daugiau yra, iš tikrųjų, gero tik ant šitos sienos. 6 yra. Čia palaidota, vardai, pavardės. Nežinau, ar čia vietiniai gyventojai, ar Hierfen. Neparašyta. Galbūt vietiniai gyventojai. Pievelė gražiai nušienauta, išlyginta, paminklai sudėta, bet jie skirtingi paminklai. Ko gero irgi kiekviena šeima sprendžia kokį paminklą. Iš tos pusės visai jinai juoda. Žem prie senovinės bažnyčios, galvom čia pernakvoti. Kitų išdėta ženklai, ant parkingo vietos nakvoti negalime. Nu, teks važiuoti toliau, mes galvom pernakvosim rytoj ryte, 9 valandą, kai atsidarys, įeisim į vidų. 10 eurų kainuoja žmogų. Bet, reiškia, nelemta, važiuosim toliau, į vidų neįsim. Senoviniai antkapiai iš Kastelo metai yra 1687. O čia iš metalo kas surūdėjo? Na. Net neskamba kokis toras. Šaros kaip tankų, ko gero. Tai antkapiai dar čia sudėta, ant tvoros, kiek jis sveria. Na. Laukia savo eilės. Nu ten surūdėjo, nepasakyčiau, kad atrestauruoti. Tvoros pas jos būna va tai va iš akmenų sudėliotos. Net įdomu, ar jie deda kažką tarpę surišti šios akmenys. Cemento ar yra. Ne, kiauri. Taip tik sudeda plačius akmenis, atskelia ko gero. O tau ir siena. Kaip malkas, užstabiliuoja. Tai vardai tokie labai įdomus. Inga, Kristina. Kokie įdomi, kaip lietuviškai. Su lietuviškais ir Anė, Olė.
bažnyčia atrodo kaip apdegusi, dėl to, kad jinai yra padengta degutu. Tai apsauga nuo povimų. Mes priėję ją judinom, sakom, kad jinai apdegus, bet tarp lentų irgi, kaip sakoma, sakom, gal iš vidaus, tai taip ir nesupratom. Tai pasidomėjome informatą, ne, tai yra degutas, jin tik atrodo kaip apdegus. Jinai nebuvo degus. Jinai pasityta 1200 kažkuriais metais, tai 13 amžiuje ir po to buvo atstatyta 1600, tai jinai labai sena, viena iš seniausių Norvegijos bažnyčių. Tai va tokia informacija. Tai vaikščiom čiupinėjomės tas lentas, apdegus atrodo, tokie kaip angliukai. Ne, padengta degutu. Tai va ir išsiaiškinom. Ėjo tautiškais drabužiais apsirengę. Tai pasiklausė, ar galima nufotografuoti, nes tai įdomiai apsirengę. Tai ne, skandinavai taip nepatogiai pasijautė ir nedrąsiai, ne, mes nenorim, sako. Tai visgi skandinavai, tai ne pietiečiai. Jie tokie šaltesni ir jiem filmuotis nesinori ir reklamuotis ne. Per ištiestą ranką laikosi. Šitoje vietoje anksčiau buvo garbinamas dievai Norvegų Toras ir Odinas. Tokie dievai buvo. Paskui čia pastatė kaip katalikų bažnyčia skaitėsi, kadangi krikščionybė atėjo, piligrimai. O dabar jinai kaip liuteronų bažnyčia. Šita bendruomenė, kuri dabar yra liuteronų.